Kas jau esame, tai pabandysim greituoju būdu susipažinti. Tai nebijokit, nereiks nieko apie save ten pasakoti. Reikia kol kas tiesiog vardus sužinokim, nes jie mums vėliau gali būti reikalingi. Parkelis šalia Vyturio progimnazijos prie atminties skvero. Susipažinimo ir kitus žaidimus žaidžiantis, įvairias užduotis atliekantis suaugusieji, vienas vaikas ir šeimininkų kantriai laukiantis šuo. Vaikščiojimas, lakstymas, kamuoliai ir juokas. Taip iš šalies atrodo aktoriniai žaidimai pagal Juozo Miltinio dramos teatro meno vadovą Aleksandrą Špilevojų. Aktoriniai žaidimai tai žaidimai, va taip kaip vadinasi, nieks čia smarkiai nepaslėpta. Tiesiog noriu vasarą susitikti su vietiniais panevėžiečiais ir praleisti su jais smagiai laiką, o tam pasitelkiam pratimus, kuriuos mes Lietuvos muzikos ir teatro akademijai darydavome, atlikdavome su savo meistrystės dėstytojais. Tik tiek, kad ten mes juos atlikdavom tam, kad ugdytume savo aktorinius įgūdžius, o čia visų pirmiausia mes tiesiog norime smagiai ir gerai leisti laiką, na ir tuo pačiu žinoma kažko išmokti. Ta tie, kas leis sau skirti laiko ir pažaisti, įgis patirties, kurią galės pritaikyti asmeninėme gyvenime. Ko išmoks? Nu, manau, kad visų pirmiausiai būti pasiruošusiems, pasiruošti aktyviai veiklai, nes aktoriai, kaip žinia, jie turi gebėti bet kurią akimirką reaguoti į bet kokius netikėtus pasikeitimus, tai automatiškai čia ir improvizacijos įgūdžiai ir tam tikri galbūt vaidybiniai elementai, kurie neleidžia pademonstruoti, kad kažkas vyksta ne pagal planą, tai čia bus nemažai dalykų, kurie augdys reakciją, aktyvumą, tokį multitaskingą, net nežinau, kaip kitaip tai įvardyti, priverčia smegenis dirbti tikrai tokių padidintų režimų ir, žinoma, aktoriniai tam tikri improvizaciniai žaidimai. Niekada nesu buvus tokiam renginiui ir sudomino tas išėjimas. Jau pirmiausia, tai Aleksandras aplamai įdomus žmogus yra ir tų teatrų išėjimas į žmonės, gal taip sakysim, labai pagyvina ir tiesiog buvo įdomu, kas tai bus. Šiek tiek pažįstu Aleksandrą, tai atvykau pažaisti žaidimus. Šiaip pats esu teatrinės improvizacijos klubo narys. Domiuosi teatrinė improvizacija ir tokie žaidimai yra labai įdomus. Man atrodo, jie lavina žmogų, leidžia tobulėti, tai labai smalsu pažiūrėti. Aš tikrai norėčiau pasisemti kažkokios naujos patirties, išbandyti kažką naujo ir iš tikrųjų visą laiką smagu prisijungti prie naujų veiklų. Pirmieji aktoriniai žaidimai įvyko. Kol kas numatytas dar vienas vakaras. Kita pirmadienį, rugpjūčio 16-ąją. Kol kas taip, o po to žiūrėsim, kiek tai bus patrauklu, aktualu vietiniams aplinkiniams žmonėms. Jeigu matysim, kad noro yra užsiimti, žaisti, tai galbūt pakviesime ir sezono metu ateiti jau galbūt ne po atvirų dangumi, bet į teatrą ir kartu praleisti laiką ten. Pašnekovas sako, jo vedami aktoriniai žaidimai rado savo vietą ir išpopuliarėjo Vilniuje. Buvo įtraukti skirtingų miestų švenčių stovyklų programas. Projektas puikiai sutiktas ir nepilnamečių pataisos namuose. Gerai, ir dabar visi paplojam Neringai, kurį vakarą atsiuntė gimtadienį.